Koati, pažiūrėkit į jį! O kas tu iš vis per gyvūnas? Koatis, esu tas, kurio visi labiausiai bijo. Mums grėsia pavojus, privalom pasiruošti. Taip, ir labai didelis pavojus. Turite rasti burną, kuri nekalba. Eik jau, kas galiu turėti nekalbančią burną? Tai jau tikrai, kad ne tu. Pasirūpink juo. Turim atkeršyti. Pakai? Čitas! Čiukit juos! Bėgam, bėgam, bėgam! O siaube, turime bėgti! Mes ieškome gyvybės medžio! Du draugai pasirengė bet kokiam pavojui! Žiūrėk, Pakai, žiūrėk! Pasikliaukit savo instinktais, jie parodys kelią. Pažiūrėk, koksai grožis. Jau atėjo laikas. Koatis, džiunglių drąsuolis. Nusileidau. Kinuose nuo gegužės 27 dienos.